Taigi, labas rytas visiems. Dabar yra po 9:20 turbūt. Ir aš atsikėliau, jau apsitvarkiau, biškį lovą pasiklojau. Ir šiandien aš taip anksti atsikėliau ganėtinai. Jo, anksti labai. Dėl to, kad šiandien ruošiuosi į koncertą. Vakar buvo koncertas, užvakar buvo koncertas, šiandien vėl koncertas. Tik tiek, kad vakar ir užvakar buvo su orkestru. O dabar su folkloro ansambliu. Tu išsiruošim ir važiuosim į Raseinius. Jo, gana tolokai, ilga kelionė. Ką kelionė, mėgosiu arba su telefonu žaisiu. O kadangi gerai padariau, pasikrovau nešiojimą į kroviklį. Nes vakar, bevažiuodamas iš koncerto, žaidžiau su telefonu ir jis išsikrovė. Net nebuvo įpusėjus kelionė ir aš jau telefoną nebeturėjau. Taigi, nenoriu, kad taip vėl atsitiktų. Einam, susiruošim, dar palysim po dušų ir tada galėsim dar kažką žiūrėti. Susiruošti ir jo, eisim tada. Nu, fokusuok. Kuriuo čia mat? 611 prenumeratorių. Jo. Taigi vat, aš po dušo jau. Dabar man reikia susidėti kuprinę. Čia dar iš po vakar yra visko pilna. Tai aš turiu viską išsikrausti, susidėti. Iš naujo viską, ką reikės vežtis į kitą koncertą. Šitą tikrai. Ką čia dar mėgstinį reikia įsidėti kokį. Mėgstinį vat įsidedam. Gerai, toliau. Pakrovėjas mažiau štru. Nešiams pakrovėjas ir kitas pakrovėjas tikras. Gerai, piniginiai yra, ausinės yra. Ir tad reikės dar apsipirkti, nusipirkti maisto ką nors. Taigi jau ir greit galėsim pajudėti. Mano muzikos mokyklo. Neblogų autobusą. Visi išvažiavom. Dar valandą autobusą sėdėjom. Bet autobusas už tų palaimintas, nes yra Wi-Fi'us. Maladėt autobusas. Start per tą, kas yra. Ir per telefoną YouTube. Ir viskas, tiesiog gyvenimas yra gražus. Atvažiavom. Jūs šiandien jau girdėjo pačią tiečiausią žemaičio kalbą. Per pusę avižėlių žalių Jo,
Молодець, очень нужно. Бишки вели, я уверен, пусть и дешимтос, но мы с Дарютом магистрали. Važiuojam per Rietavą, tai dar netau žemėt Rietavą. Pavargau, tai galvo bandysiu dar dabar numikti, jeigu pavyks. Ar ką nors padaryti. Ir tada tikriausiai susitiksim jau tik tais namuose. Gerai, tada iki susitikimo. Pirmą progą išbūnį priekį nebeliksta. Pirmą progą, pirmą kartą naudoju. Vat ką tik parvežė, malno namo. Biški lyja, bet nieko tokio. Taigi viskas, jau guliu lovoje, atsipalaidavau, grįžau, viskas sustaikiau. Prieš eidamas miegoti dar sumontuosiu filmuką, kad jį rytoj galėčiau jums paviešinti. Taip pat dar noriu padėkoti Albertui. Jo, Albert, žinau, kad žiūri. Tai ačiū, kad tu biškį prisidėjai su savo vaizdo medžiaga, kad nepabijoji per koncertą pafilmuoti. Ir jo, dar vienas dalykas, kurį aš labai noriu padaryti, tai paprašyti jūsų visų, kad jūs pabalsuotumėt už mane konkurse. Tiksliau, ne vien už mane, o už mano grupę. Grupę Antena, kuri yra ne viename mano filmuke, kurią jūs matote, na, beveik daugelį mano filmukų. Taigi, viską, ką jums reikia padaryti, pamatysite štai čia. Taigi, ačiū, kad jūs žiūrite mane, kad jūs pažiūrėjote šį filmuką, kad jūs mane subscribinate. Ačiū visiems, kurie palaiko mane ir susitiksime kitame filmuke. Iki.